Sveiki visi, su jumis aš, GameHub 2. Ir mes šiandien žaidžiame labai paprastą žaidimą, kuris yra Mindberry Ops Survival. Ne tai reiškia, kad mes iš karto atsirandom su pačiais geriausiais daiktais, bet čia yra pagrindinis setas, kuris kainuoja 4000. 4, 4, 4, 4. 8000 kainuoja visas šitas setas. Nu, taip pat jau pamažiau kainuoja va šitie vat. Čia yra visi enchantai, efektyvumas 3. Kodėl čia tik efektyvumas 3? Na, tai vat. Ir ant lanko. Tai vat. Pas mane balansė yra 4000, iš kur tau ne 4000? Nu, okei. Okay. Ir aš čia pražadžiu 2 valandas, 18 minučių ir 5 sekundžių. Padariau 11 kūlų ir 2 kartus miriau. Tai mes pabandysime šiandien žaisdami PvP. Kur aš dar vieną setą gaunu? Nu, tiesiog, aš renku tiesiog šiuo setu. Na, štai. Ir po to juos planuoju pardavinėti. O, setus. Tai. Bet, pavyzdžiui, duodu jums pavyzdį. Ir aš šitą. Jau nebeturiu. Ai, vat, visą. Turiu va šitą, aš tiesiog parduoti jį už 1000. Jis kainuoja 4000, aš jį pardavinėjau už 3000. Turim va šitą ir taip mes viską pardavinėjom už 3000. Dar visą setą už 3000. Instrumentų, nes jau kam pirkti šopę už 4000 parodysiu. Šitie šopė, reikia vis žiūrėti šopo kainas ir lyginti pagal taip. Matot, yra paprasti armorai, yra tokie armorai. Jie kainuoja po 4000, jie kainuoja po 3000, vadinasi. Ir mes pirkti darnėsimės už 2000. Apsimokiniau sutaupyti tūkstantį. Na, pavyzdžiui, pas mane klientai gali nusipirkti. Bet, pavyzdžiui, šokija nusipirks už 8000 šarvus, pas mane nusipirks už 4000 šarvus. Tai vat, ir visą tai aš tiesiog idėjas. Tai vat. Aš parodysiu, man čia kiek daiktų yra įdėta. Ir nedaraitiniai kirtikliai yra, man. Ir ten šitie 9 kiberai pieno jau labai brangus net kainuoja. Ir elitra už... Antai elitra kitstartę galima gauti. Ką jie čia pardavinėtų? Kauptukas taip. Jį galima 10 000, ne, aš žinau, ar labai apsimok, bet štai. Už 3000 ir už 10 000. Bet čia sveiki batukai, pas mane truputį palūžė, bet jie mendingą turi, tai viskas normaliai. 100 000 ir 70. Jūs irgi galima gauti kitą, tai... Kaip matote, aš taip pat užsidabinėjau pinigus. Va taip. Bet dabar pradėkime PvP. Pirmas, kad jūs atsiradęs ir pradėjote perlų, tai labai svarbus dalykas. Ir užsiemat maždaug tokią poziciją. Jei čia daug žaidėjų, jūs šaudate. Jei mažai, reikia įsitikinti, ar ten iš jūs yra žaidėjų. Tų žaidėjų yra. Dėl aš yra. Du šitos klausimus. Šios visus taip išmetu. Ir metu tas su levitationu, jis tiesiog... O, šyš, va, tas bičas tiesiog negali mirti. Reikia išmetinių daiktus ir mes gavome labai fainą setą. Dar turim vakos mirti. Pažiūrėjau darbą taip pat. Ai, jis duoda greitį. Klap.
Tai va, tai sakyti. Gerai, aš tai ką pasiemsiu. Ir įsidėsiu čia, nes labai nenuomenu pinigas. Tai va, mums baigėsi daiktai. Aš parodysiu savo namus, įspūdingus namus. Taip. Tai va, čia visą tai, ką aš gavau iš setų normaliai. Tai aš dėsiu, vat, ką dabar gavau per video. Tik džioninės, aš gaunu tiesiog labai gerus daiktus. Nu, ir kit starto daiktų. Bet tai nebeda, nes mes dar gaunam momentinę sveikatą. Galvojate, man ta momentinė sveikata, jis yra tokius gerus švarbus. Įmėti, kad aš to gausiu, to šito, aš nežinau. Apskeminau. Momentinė sveikata duoda iš karto daugybę daug gyvybų. Tai va. Kaip jis sakot skraido? Jie nusipirka... Jie nusipirko va šitą vat. Čia yra levitationas. Visi galvoja tu temai. Jump boostas, fire resistance, jie ir šitas. Tai nelabai apsimoka, bet... Pabiškai, žinokite, jūsų daiktų iš karto neapsimapirks. Užmušinėjom ir paliekam. Užmušinėjom. Vau. Pas mane Ender Pearl jau daug nebe... La, žiūrim, čia mano komanda ar ne mano komanda. Ir
His levitation, ouch. His magic, tiesiog dingo. Bitch, aš tai langą turiu. Jis tai nepakvaipa, jis tai taiklus. Man tik į viršų sudėtinga šaudyt, bet... Pataikiau. Gerai, aš žiūrėjau. Kaip įsiaiškinti, ar čia yra mano komanda. Bėgiai žiūrint, jeigu jie mane muša... Nieko naudimo nėra. Kaip nemandagu, bičiuliai, kaip tiesiog nemandagu. Gerai, dirbtis. O, jiem lūžo šalas. Oi, tu kliuvai spastus. Yes, sir. Gerai, tau reikia taip tu? Eimu daiktus. Ai, nereikia, ok. Na, bet čia nebuvo tokių gerų daiktų, todėl aš juos išmesiu. Tiesiog... Nežinau, gal kažkas pasims, kam reikia, bet man nereikia. Tiesiog išgersiu jėga du paukščioną. Man tiesiog būtų smagu su komanda. Oi, sas. Kurus išsitėmė. Ten, čiulė. Ten yra taip pat. Kaip galvoju, toksai lūzeris tu. Mirk! Kodėl tu nemirk? Tai va, viskas mirė. Gerai, žiūrim, ką jis turėjo. Jis... Palaukit. Palaukit dar kartelį. Iš kur jis turėjo 14? Tada. Alio, čia dar kažkas daugiau yra apie šitą luitą. Turim visai neblogus šarvus. Gerai, dar turėtų būti... Aš tikrųjusi. Supratu, taigi mes tim. E. Mano daiktai. Gerai, nieko. 14 nedar star žvaigždžių, dar truputėlį turiu obuoliukų. Tik truputėlį, tai jo. Helikopter! Va, jūs kalbą norėt. Man baš pripinti naudą. Ir spalbą. Čia dar toksai fan spin. Na, kad aš noriu paskandyti, čia yra toksai fainas dalykas, kad helikopter. Čia yra jau survival modus, bet aš nenoriu varyt. Ten biškai didesnis nei PvP. Ok. Reikia pakilti taip aukštai, kad aš pamatyčiau, kur yra PvP režimas. Dabar aš nežinau, kur tai yra.
išorėje tai tikrai gan gražiai atrodo. Tai kilom, kilom, kilom. Kalėjimas. O čia yra PvP. Taip, taip. Aš pavanom skrėsiu PvP. Wow, yeah. Rai. Man reikia užskrėsti ten kažkur to ženklo PvP. Pabandyti išskristi. Ir... Ok, man pavyko išskrito. Leidžiamės. Nepavyko. Taip, man pavyko čia išskristi ir aš dar turiu helikopterį. Bet man to helikopterio nereikia. Taip, tai aš tiesiog kažko komandą hau. Namai. Ir aš turiu 13 šitų. Vai fainai. Ir dar turiu 2. Kam tam bičiui tiek daug rinakėjo namų, bet... Ok, dar kelnes galiu pasikeisti. Op, op. Ir tiesiog dabar... Ok, aš tai laikysiu under chest'e. Taip per nelikau pį daiktas. O dabar darome tuktelį... Pala. Tai mes taip pat išbandysime. Na, turime išbandyti. Gerą momentinę sveikatą, tai yra labai negerai. Ir elytra. Daugiau čia kaip ir pas mane viskas kaip reikalinga inventoriuje, todėl aš rašau barbs, pvp, ir išbandome va tokį va nesąmonę. O, grėžtuvos! Va, kaip jis grėžia? Palaukit. Palaukit. RTP. Aš noriu įsivaizduoti, kaip jis grežia. Gerai, žiūrėjom. Ok, namais reikėtų. Ir jis... Plaukis. Čia mano inventorius? Ne, tai... Aš galiu pasijimčiu tuos daiktus. Nu, stafu, kad man daug nereikia, tai... Arba. Gerai. Fainas dalykėlis. Tikrai labai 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 fainas. Bet man reikia varyti toliau. Tarps. Reik pavalgyti. Valgom tikrai tikrą obolį. Aš tiesiog daužom. Žiūrėjau. Labas, bičiuli, labas. Dink. Labas, bičiuli, labas. Mulki. Kur tu čia, kur tu mane laikai? Ką tu man nepatėti? Gerai, žodžiu. Čia yra tikrai real PvP. Nes, klambui, aš, ir žinok, man irgi reikia OP butelių. Ok, man reikia išeiti, tau irgi reikia išeiti. Gerai, alauk, aš jėdau baliuką. Jis su to temu, aš tiesiog neždinuosi iš šio. Ok. Problemos išspręstos. Ne išspręstos. Jei nepatinka, dink iš čia. Gerai, man reikia nežintis tiesiog iš čia. Prastai lengvai praeiname pras vieną. Tai va. Vėl žiūrim toliau medžio. Aš čia pasimsiu bloku, jos išmėtysiu į pieną. Ok, išmėčiau bloku. Dabar reikia tikėtis, kad tas bičas atsikniso. O va tu bičai neatsiknisai. O, nevyklis. Taip, labai damažino, bet... Gerai, tam pasisekė bičui. Tas bičas.
Тот сток. Yra. Kaip aš matau, yra lupčikas, kuris labai. Pala, what? Aš tik okay, čia nebuvo gerų itemų, bet tas turbūt pasiėmė visus geriausius itemus, todėl dink. Nespėjau. Вот мама, все шары сулужи. Окей. Это не пати лучшая новость, что мои шары сулужи. Я в это время не посмотрел, что их посетить нужно. Ибишки сед, но мне теперь нужно варить домой и посмотреть новые шары. Потому что новые спирты за кам. А это я имею шары, то... Ką man pirkti naujus? Gerai, turiu naują šitą. Bet reikėtų paimti beveik visą naują setą, tada bus gal normaliai. Gerai, taip visiškai, nu beveik visiškai naujas setas, ten truputėlį palūžęs esu. Gerai. Šiaip ar nesąmoninga. Varps, pvp. Карта и рука с невигелишкой с кардас. Че все не, не самоненькие дикты. Ну, бен, ши карта аж присижурею с шоу с шарой, с ирашем. Не очень нору. Лак, там ира геру айтем, но че не все герои. Так вот, галю паските, кад пагавау тикрай гера лаймики. Гавау певейк, ну, певейк висишкай фулл сета. Jis net nepažįstas. Tai galiu pasakyti, man nuskilo. Praradau setą, pasiėmiau naują, bet čia dar yra kažkas tokio. Ir dar kažkas naujo su setu. Ne, tikrai pagavau gerą laimikę. Nes aš pagavau grinai labai gerą laimikę. Žiūrėk, viens, du. Jis visiškai beveik naujas setas. Beveik naujas. Ir dar beveik naujas va šitas. Dar kirtiklį full beveik, nu taip full pagavau. Ko nori? Čia nereikalingi daiktai. Čia mūsų bičiukas. A, čia mūsų bičias, ane? Jo, liktais mūsų bičias, bet aš pasiemu daiktus ir nežinuosiu. 9 netherite. Ok. Aš be PvP žmonės gavau gerus daiktus. Štai jums rodymas, kad nereikia PvP mokėti, kad galėtumėte užsidirbti visai gerus daiktus. O po to, kad turėsit visai nais daiktus, gali pabiški varyti į PvP areną ir kovoti už juos. Na, aišku, norite, jei norite. Bet šiaip tikrai siūlau pasiimti va tokius daiktus. Aišku, skydu. Jums reikia pasiimti. Jūs, aišku, naujokas ir nemokate PvP. Jums reikia pasiimti gerus šarvus, gerus įrankius, gerus daiktus, su kuriuo hylintis būtų gerai. Ir šiek tiek planučiuką aš taip greitai išmesiu. Gerai, gal neišmesiu. Žiūrėk, jis pasiimtis nedarai cetą. Tokio, jis nenumbas. Gerai, tai aš ėdu turbūt strange potioną. To nemušu bičio, nes jisai bičias. O po pasiemam ankrutų gerą. Iškiai geresnio žmogų, tai ilgai aš jį pasikeičiu. Čia yra tas bičias, su kuriuo... Žiūrėm, ką jis daro. Vau, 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 vau. Svartau. Jau, taip lėtas. Tikrai. Mūsų labai stipriai atakuoja. Simu. Aš išeinu, tipo, ne? Rodo, ko tipo aš išeinu. Bet toksai jis galingas. Valgau šitą, ėdu va šitą. Jūs galvojate, aš toks silpnas. Jūs galvojate? Tu blogai galvojat. Užpakaliai, užpakaliai, užpakaliai. Vės šūdą, vės šūdą. Ir aidimai, aidimai, aidimai. Ir viską pasiemo
Ham, lyzė. Ir mes pačiupome ne pačius geriausius daiktus. Na gerai, pačiupome labai gerus daiktus. Bet, vat, chlamą man labai nepatinka pačiupinėt. Nu, bent, aš turiu steką golden apple. Nu, visai neblogai. Nes jau visai prireikia, kai miršti. Tai aš turiu šituos daiktus, dar kelnes, portukus, litrą galiu duoti, šituos daiktus galiu atiduoti žmonėm. Ir tie, kas praeis, tie turės pasiimti daiktus. Na bent tie, kurios yra pilnais inventoriais. Kaip jūs nepasiemat šitų daiktų, aš nesprantu. Gerai. Reikia laukti. Kapas, man puikiai tinka. Aš tiesiog šoku į savo kapą. Aš galiu tiesiog. Čia yra mano priešų komanda, kuri mane tiesiog žiauri manęs nekenčia. Op, ir lengvai mes praeiname. Čia yra visai nais daiktų, todėl aš visus tai pasiemu. Ir žiūrime vėl, ką gavome. Vėl matau, kad gavome labai didelį chlamą ir tą patį chlamą tai, kurį aš buvau pasiemęs. Bet mes gavome batukus. Lanką. Dar vieną lanką. Strėlių turiu. Dar vienus batukus ir dar vieną eksą. Ir jau pasakyti, tikrai visai nais. Tik tai aš visai nieko nesigailiu, net PvP vis tiek puikiai moko. O va ten, bičiuliu, mes turime auką vadinamąją. Kodėl auką? Todėl, kad jinai be šarvų. Ir aš ateinu, pasiemu šarvus, ginklus. Ir kadangi aš esu rich, aš tiesiog čia jas ir atsirušiuosiu. Čia net nieko rušiuoti nereikia, čia visai nai šarvai. Šitą galėsiu parduoti. Šiaip aš parduosiu tik tai tuos daiktus, kurie yra lūžę. Nes taip aš įsigijau savo šarvus. Labai nenoriu rizikuoti, bet... Ok. Aš tave išseivinau, bitch. Aš gal pasislėpsiu šito stulpo. Tai ne už stulpo, už sienos. Kai bus kažką mažai HP, aš tiesiog įeisiu į kovą. Septyniolika, jie vėl jie į tas duris. Vėl duris atidarau ir štai dar viena auka. Ir vėl pakėmo ir greitai neišdinu kudašių. Man kudašių vėl sėkmingai pavyksta išeiti. Aš kaip sakau, aš esu vėl rich. Kodėl aš rich? Todėl, kad pažiūrėkite į mano įvent. Darome taip. Visi ateinat į serverį. Visi. Aš surasiu kažkokį paslėptas šitą čestą. IP. Rasite prašymą. Ir aš sudėsiu vieną kažkokį IP daiktą. Nors ne, davai dar ne. Aš neįdėsiu, nes labai tinka. Vat maždaug taip. Čia tai darytas čestas. Pažiūrėkime, ką mes gautumėm, jei pasgautumėm. Tas pats. Gerai. Šitas čestas, kurį... Šitam čestą aš įdėsiu Can Golden Apple. Ir parašysiu užrašą LOL. Noriu po šito video pamatyti daug komentarų LOL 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 LOL. O va čia tikliau aš kur gavau pirmuosius setą. Tai čia reikia užlipti patį viršų. Ir prieš tai fightinam. Tai vat. Jėga du paukšimas. Jėga tiesiog. Kodėl čia užkrėtas vos nesugulys? Užkrėtas vos nesugulys. Nežinau, kodėl jie nesusideda, bet... Op, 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 op. Ai, mano šaros atpažiūrėt, viskas jiem gerai. Bet tiesiog, vat, kaip matote... Kaip galima lengvai prasimušti šitam serveryje. Aš pamatėt, kur aš įdėjau.
Aš tiesiog atsisakau ten. A, saukriska. Aš tiesiog šitos daiktus parduosiu, jeigu jie man yra reikalingi. O kitus tiesiog išmesiu. Gerai, tai... Viškai nepavyko. Pabandyk man tą kartelę. Gerai. Žiūrėk, bitch, aš turiu strange potion. Visingai, kad pabėgai. Bam. Bam. Apam. Bitch, aš tiesiog nebėgau. Aš paleisiu per perlą. Visingai. Gerai, čia tikrai reikia. Tris PvP. Aš žiūrėsiu pas ką mažiausiai HP ir pas į tą pulsiu. Op, matau daiktų. Pas mane inventorius pilnas, todėl aš tavęs net netakusiu. Taip, turiu daugybę daiktų. Žiūrėt, aš tiesiog šitos daiktų atiduosiu spavną. Kas tik nespavna, tiesiog tie, kas jėsis nuo gičių vakai, tiem atiduosiu tos daiktus. Nežinau, jie tikrai stengiasi. Va, pavyzdžiui, tas bičiulis. Bičiulis, stop. Aš tiesiog jam duodu daiktus. Bet jis taip pat galėtų pasijusti kaip profesionalas. Nu, ten, sorry, jos daiktus. Žinokit, darykit ir jūs gerus darbus. Čia biškia. What? Ką jis daro? Tas bičiulis pasidarys tikrai geras žaidėjas. Paėm dar patelį kevatis, turi ir kirtiklę. Ir dabar jis taps biškai geresnio žaidėjo. Tai va, bičiuliu. Op. Truputėlį dovanėlę nuo manęs. Nu, žinot. Reikia daryti gerus darbus, bet dabar video ne apie tai. O kaip aš žudinsimės? Kaip beprotis, žinot. Aš beprotis. Oi, sorry. Ai, mano priešas. Ruks. Op. Ai, aš nesuvalgiu golden apple. Esu valgiau golden apple. Ėdam obolį. Va dėl tokius klaidos aš galėjau tiesiog prarasti visą setą. Va tai suvalgiam golden apple. Dabar galim ir eiti į kovą. Kadangi šitas eksas, va su eksai norit su draugu pasifaitinti, turėkite eksą. Su eksu su jums sulaužys šarvus. Oi, čia mano draugų, sorry. Bičiuli, im golden apple. Labai sorry. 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 Galima man pataisyti. Aš jau čia noriu pasitaisyti darbų. Wow, irgi yra kažkokių nice daiktų, kurie skęsti lavoje. Kurių man visiškai nereikia. Sako, tai ko? Tu tam ir taupiai daiktus. Taupiau. Bet mečiau. Be poveikio. Nu nebent, aš noriu dabar tiesiog ender perlų gauti. Norėčiau gauti iš to bitšo. Reikia tik tai pasižiūrėti, kuris bėga. Ir apluitinti jį. Šiuo atveju tokia gudrybė. Pakliuvęs į tinklą, miršti. Pėt. Varom seksu. Nieks nereidžia prie įjimo. Užšit, aš pats spaustusiu. Op, jau nebe. Mes team, bitch, viskas gerai. Top man ender perlų. Gerai, reikia iškoti tos bitches. Jis suskydo, jau nebe. Gerai, bičias. Op.
O jis mane trankos. Ėdam golden apple. Būtų faina, kad golden apple ir taisytų šarvus. Savo priešus reikia žudyti. Šiaip aš skydą niekad nenaudoju. Tiesiog pas mane jis yra, tu šiandien niekad nenaudoju. Bet dėl tokių situacijų. Op. Gerai, jėti gultę ant kapuojusi, aš varau padėti savo bičiuliams ir būtent tam bičiui nuogam. Oi. Op. Davai, kokia tau prasmė? Šiaip maža. Oi, čia tavo biškų daiktų iškrito, man nereikia. Tai vat, kartais net tokie nuogi čuvakai, kurie galvoja, opa, rims setą ir būsiu profesionalas. Taip nebūna, turiu jį užsitarnaut. O, galingas jis vėl tu. Ką tu? Šmeilio, melstis nori. O, dingai jie. Dink. O, galingas jis vėl duoda. O, galingas jis vėl duoda. Aš nežinau, kaip tai atrodo, jis. Tavoje taip. Aš nežinau, ką mes čia darom. Mes turbūt patys kvailiausi bičiai pasaulyje. Bičiai mes tokie durniai. Aš nežinau, ką mes darom. Gerai, pasimeldėm, o tai reiškia sėkminga valia. O tas mandos ant perlo? Nemau, kad čia yra ant perlo. Bežai, aš tiesiog nelabai noriu prisidėti prie žmonių. Aš tiesiog nebeturiu enderpearlų. Manau, man teks panaudoti savo paskutinį ir bėgti atgal. Čia yra setas, kurį aš norėčiau paimti. Yra va šitų bitelių ir viso gero. Rasprakau. Turiu 10 pilko kiaušų. Man tai visiškai to nereikia. Bet ar aš turiu vieną patekės buteliuką, kurį galiu čia dabar sumesti. Ok, ir turiu tiesiog didelį chlamą inventoryje. Pabandome parduoti jį už vieną pinigėlį. Tiesiog, kam jis reikalingas? Ne, galiu. Bet tiesiog jau nuėjai. Pam, tiesiog, kad irgi nice, bet... Nežinau, ar kaip tai apsimoka. Bet man reikėtų NDPL, tai taip ar taip, man reikia grįžti namo. Dar vienas čestas pilnai užtimštas šarvais. Tai man kažkas nutiktų, tai o tai būtų nieko tokio, nes aš pasimčiau šarvus. Man čia reikėtų, gal turim naują... Nepažeista šalma, aš nežinau, gal to šalmo, turiu tokį šalmą, biškai gal geresnis kaip mano, bet jei taip jau sudėjus gausimą taip pat, tai taip, bet man reikėtų enderperlo mes nelabai ir turim, turim. Dar turėčiau liktais turėtų enderperlo, va, turiu. Aš išėjau varps, pivikai, daug yra apskaukti tokių varpų. Yra gerų laiktų, bet naudingų tikrai nėra. Tai va, senuoja taktika, kaip pradžioj video pasiema, mama. Tiesiog man patinka taip, mano lankas neturiu. Aš durns. Sakau, mano lankas šplaimo neturiu, dabar turiu. Kitus. Mama kaip peršikau. Gerai, tai turim gauti tokį enchantą, dar turim gauti tokį enchantą, jau biškį sugirtis. Geriau, tai nėra tas bičius, aš nežinau, ar čia tas mano bičius. Ne, čia ne tas bičius, todėl aš... Oi, sorry. Taip pat ne mano. Medžiojim jį ar ne? Krasata, žiūrėkite, jis turi skydą, aš sakant, skydą manysiu. Op. Išveškim, bet aš nieko negavau.
Sudega daiktai. Dingi iš šim. Tiesiog padeginė daiktus galvoja. Lengva aš. Tie, kas turi trišakius, aš gal jį nelabai atakuosiu. Tas kaip. Pala, čia tipo admin ar kas, kas. A ne, čia kingas. Ei. Mulki. Tas kreatyvą turi. Aš ją būdų nesipatinsiu tiesiog prie jų. Ok. Suvalgėm Golden Apple ir šokam, nežinau, su ko fightintis. Traukis iš kėlę. Sorry. Tai taip, shiftas duota ženklas. Sorry. Op, nežinau. Kam nuėdėt? Aš jį durniau. Op, tau šaumas lūžo. Bičas ilgai neišgyvens. Man ir tačiau jau lūžo daiktai. Op. Tačiau galvoju su paprastu Golden Apple. Nu taip, jis padarys kažką. Gerai, aš pats išeinu, man reikia ir pačiam šatus pasitaisyti. Tik aš galvoju, man pavyks išmušti iš kažką nuo XP buteliukų. Bet žinau, kartais Aihe būna daug pigiau. Pavyzdžiui, kainuoja... Nors Aihe niekada nebūna pigiau. 29 tūkstančiai. Sakiau, kad kažkas perka. Gerai, šopi. Bent pigiau yra... XP buteliukai. Dar pas mane, aišku, viską pigiau. Bet XP buteliukai kainuoja po 1000. Aš turiu 29 000. Paimsiu truputėlę. Biškį pasibaisyti šarvam. Nu taip. Tai, ok. Aš kas visą suvarysiu, nes... pilnai šarvam atsistatyti, tai yra gan sudėtinga. Tai galiu pasakyti tik vieną. Ačiū, kad žiūrėjot. Smis buvo, aš jį klaudu. Viso gero.